penktadienį žiniose matysite. Baisogalos gyvulininkystės institute surengta nykstančių senųjų naminių gyvūnų veislių paroda. Šniuraičių kaimą sudrebino viesulas. Pajudėjo taksistų užpuolimo ir nužudimo tyrimas. Labas vakaras, žiūrite penktadienio žinias. Senųjų veislių naminiai gyvūnai ties išnykimo riba. Jų likimu susirūpino Lietuvos nykstančių ūkinių gyvūnų asociacija ir Lietuvos sveikatos mokslų universiteto gyvulininkystės institutas. Baisogaloje surengta nykstančių senųjų ūkinių gyvūnų veislių paroda konferencija, kad žmonėms būtų primintas protėvių palikimas. Vis daugiau senųjų ūkinių gyvūnų atsiranda ties išnykimo riba. Naujos gyvūnų veislės išstumė senasias, ūkiuose dirbusius galvijus keičia traktoriai ir kitos technologijos. Baisogalos dvare gyvulininkystės institute šiandien žmonėms bandyta priminti, kaip svarbu nepamiršti senųjų protėvių sukurtų gyvūnų veislių. Čia surengtos naminių gyvūnų parodos tikslas ne tik informuoti žmonės apie nykstančius gyvūnus, bet ir skatinti prisidėti prie jų saugojimo, auginimo. Tai itin svarbu, nes pasak organizatorių žmonėms trūksta informacijos apie šiuos gyvūnus. Tai yra tikrai tokių klausimų užduodamų, tokių jokingų mums, galbūt jokingų, bet iš tikrųjų jie yra užduodami ir daug kas nežino, kaip tas dalykas atsiranda. Kaip reikia melžti karvę, kaip reikia prieiti prie žirgo, kaip atrodo oškytė ar avytė. Baisogalos dvare surengtoje senųjų gyvūnų veislių parodoje svečiavosi ir žemės ūkio ministras profesorius Virgilijus Jukna. Jo tikinimu šis renginys itin svarbus jaunam žmogui. Tas labiausiai džiugina, kad jaunimas domisi ir tikrai matydami tos gyvūnus, matydami tradicinius amatus, tikrai, manau, pamils daugiau ir savo kraštą, kaimą ir patys po to galbūt savo ir karjerą projektos, kur tai kaime. Parodoje lankytojai galėjo pamatyti Lietuvos vietinės kiaulės, širkščiavilnės, juodgalvės avis, pačios seniausios veislės žemaituko žirgus, stambiuosius žemaitukus, sunkiuosius Lietuvos arklius. Be to, gyvūnų augintojai žmonėms pasakojo apie šių nykstančių veislių išlikimo istorijas, priminė jų laikymo sąlygas tiems, kurie buvo primiršę. Faktiškai, jeigu išleidžiam ganytis, tai tikrai gali būti ir mažesnis plotas. Svarbiausia yra lesinimas. Vieną ant žolės žasiukai neužauks, reikia duoti ir kombinuoto lesalo. Renginyje lankytojai kai kuriuos lietuviškus gyvūnus galėjo įsigyti. Nors ir ne visi namo parsinešė naują augintinį, kiekvienas rado savo patinkantį gyvūną ar pagilino savo žinias. Labiausiai žirgai patinka ir raiteliai, tie žiūrėkit, jauni, gražūs ir nebijo nukristi nuo žirgo. Man patiko tie kiauliukai, labai gražas. Aš nesusijus su tom veislėm, va, tos lietuviškos tikrosios veislės, tai įdomu apie pasižiūrėti, susipažinti bent dėl savo bendro išsilavinimo. Susirinkusieji taip pat galėjo stebėti seniausių Lietuvos šunų, Lietuvos kalikų pasirodymą, arklių paradą, triušių lenktynes. Taip pat apžiūrėti vaikiškų piešinių parodą, pamatyti, kaip žmonės seniau verbdavo, pasiklausyti liaudiškos muzikos. Sigita Vitkauskinė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Ne tik Amerikoje siautėja gamtos stichija. Vakar viesulas gąsdino ir netoli Šiaulių esančio Šniuraičių kaimo gyventojus. Viesulas nuplėšė dalį vieno namo stogo, apgadino ūkinio pastato stogą. Gyventojai pirmą kartą gyvenime matė ore skraidantį šiferį. Lyg kaimynas piltų mašiną skaldos, tai gerokai ilgiau. Taip viesulo garsą apibūdino viena Šniuraičių kaimo gyventoja. Virš Radviliškio rajone esančio Šniuraičių kaimo vakar vakare praūžęs viesulas nuplėšė ketvirtadalį vieno namo stogo, apgadino ūkinio pastato stogą. Viena kaimo gyventoja pasakojo, kad viesulo sukeltas triukšmas truko apie minutę. Buvo daug dulkių, matėsi skraidantis šiferis. Buvo triukšmas girdėtis, kad piltų kažkas, kaip skalda kokia, kaip akmenis. Nu. Ir paskui va, tik tai matėsi, kad kažkas skrenda, bet jau matomai tie gal ten ir šiferis buvo, bet atrodė tokie nedideli kvadratai kažkokie skrenda viršui. Pasak kaimo gyventojų, daugiau nuostolių viesulas nepridarė. Sigita Vitkauskinė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios.
Šiandien Joniškyje varžėsi geriausiai jaunieji statybų meistrai ne tik iš Lietuvos, tačiau ir iš kaimyninės Latvijos. Joniškio žemės ūkio mokykloje vykusiame tarptautinėme konkurse išrinkti geriausiai jaunieji apdailos meistriškumu pasižymintis mokiniai. Joniškio žemės ūkio mokykloje jau ketvirtą kartą savo profesinius gebėjimus demonstravo ir tarpusavyje varžėsi jaunieji apdailininkai iš Lietuvos ir Latvijos profesinių mokyklų. Dalyvavo net 10 profesinių mokyklų, 4 iš kaimyninės Latvijos. Žemės ūkio mokyklos direktorius džiaugiasi tokiu gražiu tradiciniu renginiu ir nebejoja, kad jis motyvuoja mokinius statybininkų profesiniai veiklai bei skatina bendradarbiauti su kaimyninė Latvija. Taigi mūsų mokykla jau 25 metai ir mes nuo pat pradžių, kai pradėjau aš ir dirbti, ir dirbu 26 metai jau toj mokykloj, mes susidraugavom su Dobelės rajono Apgaldės mokykla ir dabar palaikom ryšį ir mes dalyvaujam net tokiam projekte Latvijos Lietuvos tarp sienų. Na, o draugystė visada reikalinga tarp tautų, turim bendradarbiauti. Konkurso dalyviams teko atlikti nelengvas užduotis. Du mokiniai turėjo dekoratyvinių tinkų pagal schemą ištinkuoti žemės ūkio mokyklos bendrabučio koridorių sienas, o vienas anksčiau tokiu pat būdu nutinkuotas sienas nudažyti, naudojant 2 skirtingus spalvų dažus. Jaunųjų apdailininkų darbą vertino statybų srities žinovai, kurie atidžiai stebėjo jaunolių darbo tempą ir pobūdį su statybiniais prietaisais, bei vertino mokinių profesionalumą. Konkurso dalyviai tikino pasitikintis savo jėgomis, tačiau pastebintis, kad varžovai tikrai stiprus. Visai neblogai, galiu pasakyti, kad sekasi gana neblogai. Yra keli varžovai, kurie tikrai prilygsta ir dar gali būti, kad stipresni ir nežinom, iš tikrųjų tikimės geriausia, bet kai bus, tai bus. Neatrodo sunku, bet lengva nėra. Aš manau, kad visos komandos stiprios, bet laimėti šansų turime. Šansų pabandyties. Į konkursą atvykusi Seimo narių delegacija ne tik apžiūrėjo mokinių sunkų triūsą, tačiau ir džiaugiasi gražiu jaunimo tarpusavio bendradarbiavimu. Mūsų kaimyninių valstybių jaunimas atvažiuoja ir tokiam konkurse dalyvauja, tai aš kaip ir sakiau, tai tiek paroką įduoda jiems adrenalino. Aš manau, kad jiems iš tikrųjų toks konkursas tai labai labai nauda. Mokinių tarptautinio profesinio meistriškumo konkurse pirmąją vietą užėmė Kėdainių profesinio rengimo centro komanda, antrąją Apguldės profesinės mokyklos komanda, o trečiąją prizinę vietą pelnė Liepojos valstybinio technikumo komanda. Asta Bukantaitė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Pavasaris džiugina gamtos atgimimo stebuklais. Miškuose ir pievose į saulę šviesą akis atmerkia gyvūnų ir paukščių mažyliai. Savo grožius stebina net pelėdų jaunikliai, nors liaudies patarlė sako, kad tik pačiai pelėdai gražus jos vaikai. Gamtininkai iš tokių posakių juokiasi ir siūlo tuo netikėti. Štai taip iš kiaušinio ritasi apuokiukas. Snapeliu prakalęs lūkšta veržėsi į šviesą. O štai taip jis atrodo jau po kelių dienų. Šiaulių rajone gyvenantis gamtos mylėtoje svajoja, kad šis mažylis saugiai šildomas dirbtinėme lizde užaugs. Šiems apuokiukams žmogaus pagalbos prireikė, nes tėvai suaugusių apuokų pora gyvenanti čia pat voljere neaugina savo vaikų. Pernai mama apuokė sulėsė vos išsilukštenusius savo vaikelius, taigi šiemet gamtininkas nerizikavo. Į literatūrą kibau, skaičiau, klausiau, skambinomės vokiečiam, klausiau, kodėl taip atsitiko, kodėl patelė paėmė ir sulėsė savo vaikus. O pasirodo, kad tai tikėtina, kad tai yra priežastis, tai jog patinėlis nenešė patelį lėsti. Gamtininkas sako, kad šie mažyliai nuostabūs. Vos kelių dienų jau sugeba judėti į vėsesnį ar šiltesnį lizdo kraštą ir garsiai pareikalauti pusryčių ar pietų. Apuokiukais besidžiaugiantis vyriškis paneigia liaudies patarlę, jog pelėdų vaikai gražūs tik joms pačioms. Tikrai ne, jau. Tokios nesąmonės aš nepasakyčiau. Aš nežinau, kas čia sugalvoja, čia greičiausiai tas, kuris nematė apuoko. O kaip ir matė, tai čia labai gražus, mes jį pūkiu pavadinam. Akių nuo apuokiukų nenuleidžiantis jų globėjas, šiuos plėšrius paukščiukus augins taip, kad jie išmoktų gyventi gamtoje. Entuziastas nori šiems užaugus paleisti į laisvę ir taip praturtinti Lietuvos miškus. Petras daug vilčių deda ir į jūrinių erelių porą. Šie paukščiai niekada nebeskraidys. Pasveikę po patirtų traumų, jie gali gyventi tik žmogaus globojami.
bet yra viltis, kad jų lizde taip pat suboluos kiaušinis ir jaunas stiprus jūrinis erelis pakils į padangę. Jau 49 kartą visoje šalyje besiskleidžiantis poezijos pavasaris neaplenkė ir mūsų miesto. Šiauliuose iš šio tarptautinio festivalio renginį tradiciškai kvietė Šiaulių aušros muziejus. Chaimo Frenkelio viloje su sparnuotojo žodžio mylėtojais susitiko Lietuvos rašytojų sąjungos atstovai, žinomi poetai ir Zigmo Gėlės premijos laureatas. Vienas svarbiausių literatūrinių renginių Lietuvoje poezijos pavasaris pražydo ir Šiauliuose. Jau beveik pusšimtį metų nuo 1965 rengiamas tradicinis, ilginiui tarptautiniu tapęs poezijos festivalis Aušros muziejaus iniciatyva mūsų miesto literatūros mylėtojus džiugina jau ketvirtą kartą. Šį kartą Chaimo Frenkelio viloje skambėjo žinomų poetų, pripažintų menininkų skaitomos eilės Eglės Juodvalkės, Vidmantės Jasukaitytės, Tomo Taškausko, aktorės Olitos Dautartaitės, renginį vedė filosofas Andrius Konickis. Kaip sako viena poezijos pavasario Šiauliuose organizatorių, susidomėjimas šiuo renginiu mūsų mieste nemažėja jau daugelį metų, mat muziejus sparnuotojo žodžio mylėtojų suburdavo gerokai anksčiau, nei Šiauliai buvo įtraukti į tarptautinio visos šalies festivalio programą. Vykdavo poezijos pavasario popėdės poeto Jovaro name, vėliau persikėlė čia į vilą ir manau, kad tai ir yra toksai labai geras įdirbis. Na, o žmonių nemažėja ir todėl galbūt, kad ir tas poezijos pavasaris yra tradicinis nuo 65 metų ir ateina vis naujos kartos ir poezijos reikšmė ir tikrai nemažėja, kaip matom. Jau tapo tradicija poezijos pavasario Šiauliuose metu pristatyti už geriausią metų poezijos debiutą skiriamos Zigmo Gėlės Gaidamavičiaus premijos laureatus. Šiemet juo tapo Ernestas Noreika už eilėraščių knygą Povų ežeras. Vis rečiau plankai nesuvėjai sapnų nebesiūna, tik tas kvapas nulyvius sapnų skiauti jam pagalbės išlieka, įmakaltis eškėčios paukšteliai propūna. Visko lieka tik tiek, kiek čia Dievo, nors Dievo tikriausiai nebūna. Ačiū. Geriausių poezijos debutantų pripažintas Ernestas Noreika sako, nedrįstantis vertinti savo kūrybos ir atiduoda ją kritikų teismui. Vis dėlto pripažįsta, kad poezija jam neatsiejama asmenybės dalis. Poezija iš tikrųjų užima didelę dalį gyvenimo, nes tai turbūt poezija ir yra gyvenimas, yra gyvenimo būdas. Bet ne tik tai, nes mano turbūt du patys svarbiausi gyvenimo drambliai, kurie mane ir neša į priekį, tai yra muzika, repas ir yra poezija, kurią rašau. Ir tarp jų aš dar sugebu sąmonį dėti labai didelės dvi skirtis, skirtukus, kurie atskiria mano šitas šizofrenines asmenybės. Tradiciškai poezijos pavasaris Šiauliuose skambėjo ne tik eilėmis, bet ir muzika. Savo kūrybą susirinkusiems dovanojo ir šalyje žinomas dainų autorius ir atlikėjas, poetas, gitaristas, kompozitorius Domantas Razauskas. Viktorija Grušaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Kai jo nėra, jis pats savo viešpats, palikęs odą žolėje. Jis atiduoda tau akis, jis atiduoda tau akis. Šiauliečiai turi retą progą susipažinti su vienu unikaliausiu šalies menininko kūryba. Trakų gatvės galerijoje atidaryta pirmą kartą Šiauliuose darbus eksponuojančio vilniečio Arvido Gurevičiaus personalinė paroda. Tarptautinį pripažinimą pelnęs autorius garsėja kaip vienos geriausių, tačiau šiandien labai retos medžiagos mene emalės meistras. Virpesiai, taip vadinasi naujausia paroda atidaryta Trakų gatvės galerijoje. Čia pristatoma ne tik mūsų šalyje ir visoje Europoje, bet ir už jos ribų žinomo menininko Arvido Gurevičiaus kūryba. Naujausius pastarųjų kelerių metų darbus Šiauliuose eksponuojantis autorius apjungia tris pagrindines savo kūrybos kryptis – juvelyriką, emalio meną bei piešinį, pasteles ir mišrę techniką kurtus darbus. Būtent pastarieji intriguoja daugelį jo meno gerbėjų ir kolegų. Autorius vertinamas už
unikalų aukso dulkėmis dengto lakšto iliuzijos sukūrimą – savitą ornamentiką. Pats autorius save vadina auksakaliu, galbūt dėl to jo ir kūryboje, jo piešinėse galima išvelgti daug asociacijų su aukso. Reikėtų pažymėti, kad yra autorinė technika ir visų niuansų technologinių negali suprasti net menininkai, o pats autorius tikriausiai irgi nebūtų linkęs visų paslapčių atskleisti. Ypatingai Arvydas Gurevičius garsėja savo emalėmis. Pasak parodos kuratorės, šį autorių drąsiai galima vadinti vienu ryškiausių visų laikų Lietuvos emalės meistrų. Dar iš Bizantijos laikų atkeliavusi kūrybos technika šiandien reta ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje. Tuo tarpu Arvydas Gurevičius yra pelnęs tarptautinį pripažinimą. Pasidalinti patirtimi ir dėstyti emalio meno subtilybių jis buvo kviestas į Oksfordo universitetą Jungtinėje karalystėje. Dalį šią techniką sukurtų autoriaus darbų yra įsigiję Lietuvos ir užsienio muziejai bei privatūs meno kolekcininkai. Emalės menas yra gana retas, dar ir šiais laikais netgi retas, kuris menininkas ryštasi dirbti su tą technologiją, nes tai yra pakankamai brangu ir labai sudėtinga. Reikia labai gerai išmanyti temperatūros, kokiose temperatūrose, kaip lydosi tos emalės ir numatyti, kokį piešinį galima gauti, tarkim, išlaikius tam tikrą laiką emalę krosnyje. Pats negalėjęs dalyvauti parodos atidarime, autorių šiauliečiams atsiuntė laišką. Arvydas Gurevičius žinomas ir kaip poetas, tad jo kurtų darbų apsuptyje skambėjo ir menininko eilės, patikėtos Šiaulių dramos teatro aktoriai Nomedai Bėčiūtei. Tiek svarbiausių žinių jums parengėme šią savaitę. Netrukus matysite kriminalų apžvalgą ir išsame orų prognozę. Linkime jums gražaus savaitgalio ir atsisveikiname iki pirmadienio. Bendrovė Šiaulių energija praneša, kad birželio 3-18 dienomis vyks daugėlių katilinės šilumos tinklų bandymas sandarumui ir tvirtumui patikrinti. Šilumos tinkluose bus padidintas lėgis, kuris pavojingas pastatų šilumos punktų renginiams ir vidaus šildymo sistemoms. Todėl gyventojų prašoma iki birželio 3 dienos 8 valandos užtikrinti patikimą visų šilumos punktų ir vidaus šildymo sistemų atjungimą, uždaranti vadinės sklendės numeris 1 ir numeris 2 ir už jų esančias šilumos punkto sklendės, tarp jų atidarant drenavimo ventilius. Jeigu sklendės nesandarios, įdėti akles už įvadinių sklendžių numeris 1 ir numeris 2 iš šilumos punkto pusės. Minėtomis dienomis nebus tiekiama šilumos energija. Bendrovė atsiprašo už nepatogumus. Jei neklausai sveiko proto, paklausyk protingesnio už save. Valstybės įmonė Šiaulių regiono keliai. Šiaulių pareigūnai po įtemptų paieškų sulaikė 2 taksistų užpuolimų įtariamą maždaug 25 šiaulietį. Manoma, kad balandį ir gegužę vieną taksistą sužalojo, o kitą nužudė vienas vyriškis. Vienas ir tas asmuo įtariamas abiejų nusikalstamų veikų padarime. Ta prasme, abiejų taksistų užpuolimų padarime? Taip, vieno taksisto užpuolimų, o kito nužudimų. Sunkiais nusikaltimais įtariamas šiaulietis turėjo darbą, gyveno su tėvais, anksčiau neteistas. Pareigūnams jo elgsena kelia įtarimų. Renkami visi duomenys, kad būtų galima kreiptis į teismą su pareiškimu dėl psichiatrinės ekspertizės įtariamajam paskyrimo. Ką paminėjo prokuroras, iš tikrųjų didelis kruptus darbas laukia išsiaiškinti, kas buvo šito jaunuolio galvoj. Ir iš tikrųjų pakankamai sudėtinga suprasti ir labai gaila, kad tokių nusikaltimų daugėja, kai mes susiduriam su asmenim, kurie nei teisti, nei ir padaro beprotiškus dalykus. Tai iš tikrųjų ir prokuroro, ir mūsų laukia tikrai sudėtingas darbas įsiaiškinti tikruosius motyvus ir tikrasias paskatas, kas privertė į šitai pelktis. Pasak pareigūnų, šių sunkių nusikaltimų motyvai dar gerai nežinomi. Pusamžį taksistą peiliu užpuolikas viename kaime sužalojo manoma dėl 180 litų. Šiauliuose keleivius vežiojantį 71 vyriškį, mirtinai subadęs užpuolikas nieko nepaėmė. Pareigūnai patikslino, kad įtariamą jį sulaikė prieš 10 dienų, praėjus maždaug 2 savaitėms po senuko nužudimo. Teismas šiaulietį leido suimti 3 mėnesiams.
Nekilnojamojo turto agentūra Anara siūlo sklypus naujai suformuotame gyvenamųjų namų kvartale prie Šiaulių jūros 5 km iki Šiaulių miesto. 12 sklypų dydžiai nuo 12 iki 52 arų. Mažiesiems sklypams suformuotas bendras pležas prieplauka. Visi didieji sklypai su prieėjimu prie vandens ir su numatyta rekreacinio pobūdžio statyba. Ties pakrantės riba pirtis Elingas Boilso namelis. Gyvenamas namas statomas 70 metrų nuo pakrantės, suformuotas geras privažiavimas, nutiestos komunikacijos, elektra, nuotekų vamzdynas, yra galimybė atsivesti dujas. Kaina nuo 3500 litų žarą. Galimi įvairūs keitimo į kitą nekilnojamąjį turtą variantai, mokėjimo atidėjimas. Įspūdingas vaizdas iš Šiaulių jūrą, gaivus oras, palankios sąlygos statybai. Visa tai vertinga investicija. Anara. Savaitgalį žadamas permainingas, bus ir lietaus, ir saulės. Šeštadienį atvės, šiąnakt temperatūra laikysis apie 14 laipsnių, rytoj dieną bus dar laipsnių mažiau, apie 13. Visas šeštadienis prognozuojamas debesuotas, protarpiais vis palis. Tai vos pastebimai pakrapnos, tai gerokai ir šaltai nulis, pučiant stiprokam šiaurės vakarų krypties vėjui. Sekmadienį orai kiek taisysis, naktis jau giedra, termometro stulpelis rodys 11 laipsnių, ryte temperatūra gali keliais laipsniais nukristi iki plius 8, o vidudienį vėl pradės šilti ir vakarop termometro stulpelis jau turėtų rodyti 18 šilumos. Didžiąją dienos dalį bus mažai debesuota, labiau neaukstytis pradės tik vakarop, tačiau ir tuo met saulės turėtų būti užtektinai. Pirmadienis vėl pilkas ir su lietumi. Temperatūras vyruos nuo 13 iki 17 laipsnių šilumos. Jeigu tik žinotume, kas yra grožis, moteris, kurios rūpinasi savimi, žino, kas geriausiai puoselėja jos grožį, o taip pat padeda išsaugoti sveiką odą bei atrodyti nepakartojimai. Be jokios abejonės, tai kokybiška kosmetika. Tokia kosmetika siūlo gražų jubiliejų švenčianti kosmetikos kompanija Mary Kay. Iš tikrųjų labai džiugu, nes gegužės mėno yra Mary Kay gimimo diena, tai kompanijos įkūrėjus. Ir šiemet yra ypatingi metai, šiemet kompanija Mary Kay švenčia 50 metų jubiliejų pasaulyje. Nepriklausoma grožio konsultantė – tai puiki darbo pradžia. Darbo pagrindas – grožio pamokėlės ir susitikimai su klientėmis. Pamokėlės apima naujausią informaciją ir instrukcijas odos priežiūros, makijažo priemonių vartojimo, technikos klausimais. Pasinaudodamos Mary Kay teikiamomis galimybėmis, jūs galite kurti savo sėkmingos karjeros istoriją, pati susidaryti savo darbo grafiką, planuoti pardavimus, kurie atneš ir papildomą uždarbį. Galbūt sukūrusi savo komandą atsiskleisite ir kaip puiki vadovė? Tokio sėkmingo verslo pavyzdys Violeta Labanauskaitė. Mano profesija yra visažistė stilistė, jau šioje srityje dirbu daugiau kaip 18 metų, tai aišku, neįtakoja, kad galiu gražinti. Bet čia šitoje srityje moteris visos gali siekti. Ir tobulėjimo, ir nepriklausomybė, ir verslas. Kosmetikos kompanija Mary Kay pakeitė daugumos moterų gyvenimą, gali pakeisti ir jūsų. Labai labai jaučiuosi, ne tai, kad šitoje kompanija kas kliečia įtakoja, kad pelnas, bet tai tiesiog yra dvasinis tobulėjimas. Moteris tobulėja dvasiškai, tampam gražesnės. Miesto moteris, kurios nori pakeisti savo gyvenimą, nori atrodyti gražesnės ar pradėti savo verslą su aukščiausios kokybės produkcija, kurią vertina milijonai moterų visame pasaulyje, turi tokią galimybę. Jums reikia kreiptis į miesto sėkmingiausią lyderę Violetą Labanauskaitę telefonu 86 54 20 333.